Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, eteryje ir gyvenime nauja diena. Lietuvai vis dar nesiseka paskirti ambasadoriaus Lenkijos Respublikoje. Apie tai, apie kitas aktualijas irgi kalbame su buvusiu Lietuvos Respublikos ambasadoriumi Lenkijoje, buvusiu užsienio reikalų ministru Antanu Valioniu. Pane Valioni, sveiki gyvi. Labą dieną visiems. Kaip jums atrodo šita tema ir jos aktualumas? Kažkaip taip garsiai, intensyviai ambasadorių paprastai neskirdavom. Kas čia vyksta? Niekada neskirdavom. Žinote, čia yra tiesiog platesniam kontekste reiktų žiūrėti. Tai pasakyti tik tai tiek, kad tuo metu, kada Lenkijoje įvyko didžiausia transformacija, tuo metu, kada na, ir pirmos informacijos faktorius, tai yra ambasadorio susitikimai, kurie jau turėtų vykti, sakykime, dabar su, ar bent jau būti užsakyti su naujų ministrų pirmininku, su naujų senuoju užsienio reikalų ministru Sikorskiu, kurį mes žinom, su, nežinau, senato, Seimo vadovais, su, ir, kadangi tai ypatingai svarbu, jie pirmosius susitikimus geriausiai atsimena ir palieka kad didžiausia pėdsaka, be to šitoj gilioj transformacijai, kokia vyksta Lenkijoje, na, diplomato kolektyvas tikrai turi darbo ir turi dirbti išsijuosias. Ir todėl ambasadoriaus reikalingumas ten, beje, kaip ir visur kitur, bet ten ypač, jis yra ypatingai svarbus ir apmaudu dėl to matyti, kad na, institucijas taip neprofesionaliai, nesakykim, neišmaniai ginčiasi ir pateikia tokius argumentus, iš kurių tik tai juoktis norės. Ar sąmokslo teorija, kaip dabar girdėjau vieno patarėjo pareiškimą, ar kitos patarėjos, kad prezidentas gali bet kada telefonu paskambinti, jam visai nereikia ambasadoriaus. Na, tai yra vadovų tarybos, yra bendrųjų reikalų ir išorinių santykių tarybos Europos Sąjungoj, kur susirenka tų dabar 27 valstybių vadovai arba užsienio reikalų ministrai arba tarybų formatuose kiti ministrai ir gali išgert kavos pertraukos ir pasikalbėti. Taip pat ir dvišalė tematika, tai uždarom 27 ambasadas ir tai turbūt pasaulio labiausiai nustebintume. Taip kad tie galiu pasakyti, aišku, tai rodo mūsų neprofesionalumą, mūsų nesugebėjimą savo aukščiau savo interesų pastatyti valstybės interesus ir mąstyti valstybiškai. Deja, galiu konstatuoti tik tokį faktą. Bet kas čia yra pareiškinys? Ar čia asmenybių klausimas, konkrečių asmenybių, konkrečių poelgių, ar čia nu, kažkaip taip valstybė ėmė veikti? Visko ir asmenybių taip pat. Matot, mes visų pirmiausiai turim pradėti nuo to svarbiausio pagrindinio mūsų dokumento komplikuoto Lietuvos Respublikos konstitucijos, kuris, na, truputį sukuria sudėtingą situaciją, kadangi prezidentas, kuris kitose, sakykime, Latvijoje ir Estijoje yra renkamas parlamente ir neturi tokio stipraus mandato, kaip Lietuvos prezidentas, kuris renkamas tiesioginėse rinkimuose, tai iškai jo nežiūrint kompetencijų, kurios surašytos 84 konstitucijos straipsnė, jo politinė gale kylant iš jo tiesioginio mandato yra didesnė negu kitų. Kita vertus, aiškiai, konstitucija labai sudėtingai, ar paprastai, gal sakykim, labai paprastai inkorporuotas sudėtingas dalykas. Konstitucijos 84 straipsnis sako, kad Lietuvos prezidentas sprendžia pagrindinius užsienio politikos klausimus ir kartu su vyriausybė vykdo valstybės užsienio politiką. Tai vėl sprendžia pagrindinius klausimus, kokia apimtim. Jeigu jis sprendžia vienašališkai Lietuvos įstojimą iš NATO pavyzdžiui, tai yra pagrindinis turbūt Lietuvos egzistencijos klausimas. Ar konstitucija jam duoda, mano nuomonė, konstitucija to pat sutramdo, kad jis politiką vykdo. Kokį sprendimą jis bepriimtų, jis turi vykdyti kartu su Lietuvos Respublikos vyriausybė, tai yra su užsienio reikalų ministru. Ir tas jungiamasis žodis esminis, kur jis dabar labiausiai sukelia problemų per šituos 4 metus, ambasadorių skirimo, jau sako vieno, bet yra turbūt ar 9 nepaskirti ambasadoriai, bėjau pasakyti. Ambasadorių skirimo problemos yra tik tai viena iš
sakykime, linijų, apie kurias mes diskutuojam. Bet brigados klausimai, kada vokiečių, kada skirtinga informacija Vokietija pasiekia iš užsienio reikalų ministerijos, o kitokia iš prezidentūros, vėlgi ginčiai rodo, kad kartu prezidentas ir vyriausybė dirbti negali, susitarti negali. Visada būdavo problema. Na, aš 6 metus buvau užsienio reikalų ministru, buvo ta pati konstitucija, buvo tos pačios institucijos, buvo tos pačios tvarkos. Ir jeigu tau reikia skirti ambasadorius, paprastai tai būna in blok, reiškia, tie keitimai formuojami taip, kad žmonės galėtų atvažiuoti rudenį, kad galėtų jų vaikai normaliai pradėti mokytis ir taip toliau. Tai pradėjau kažkur po naujų metų neformalų derinimą su visom institucijom. Ir kada neformaliai suderini visiems tinkamas kandidatūras, labai sudėtingas procesas, tada kreipiesi į Seimą, kad jis apsvarstytų. Ir informacija neturi būti ne viename etape, nei Seime taip pat išviešinama. Ir kuomet jūs jau gaunat Seimo pritarimą, arba netgi formaliai, jeigu žiūrėt, nebūtinas Seimo pritarimas, būtinas apsvarstymas, taip parašyta, miškia diplomatinės tarnybos įstatyme, bent jau buvo mano laikais, tada prašoma tos valstybės, į kurią siunčiamas diplomatas sutikimo, agremano. Ir gavus agremaną iš ten, prasėda normali procedūra, jūs rašot kreipimus į vyriausybę, vyriausybė svarsto, jūs siunčiat prezidentui vyriausybės nutarimą skirti ambasadoriams su dekreto projektu, kurį prezidentas dekretą pasirašo ir dekretu prezidentas skiria ambasadorių ar kelis ambasadorius ir taip toliau. Ir čia matom labai racionalią ir protingą, sudėtinga, bet racionalia ir labai protinga procedūra, kuomet negali voluntaristiškai kas nors užsimanęs savo giminę ar dėkinga, sakykime, kokį nors remėją ar kokį įtakingą savo bičiulį paskirti, bet tu turi visų, netgi 4 institucijų, 4 pagrindinių Lietuvos institucijų dalyvavimas garantuoja, kad iš tikrųjų kandidatas bus toks, kuris tenkins visus, ir, nes iš tikrųjų pozicija jo yra išskirtinė. Tai nėra paprastas tarnautojas, nors šiaip jau tarnautojas, bet yra žmogus, kuriam prezidentas įgaliojamuosius raštus rašydamas pasako, kad jis turi visišką mano pasitikėjimą ir jis atstovauja Lietuvos valstybę. Ir prašom jo klausyti ir tikėti visko, ką jis sako. Net tokie tekstai rašomi tuose skiriamuose raštuose, kuriuos vėliau ambasadoris neša ir įteikia kopiją užsienio reikalų ministerijai, o prezidentui arba karaliui valdovui iškia tada savo jau originalų skiriamųjų raštų. Na, mes nesugebam ne šito padaryti. O kur lūžta? Na, lūžta ambicijose, aš taip įsivaizduoju, lūžta, kad visi galvoja, kad visi mes esam kieti, visi mes esam viršui, bet to politinė tradicija suformavo, juk viskas, prisiminkim, prasidėjo nuo to, kas turi važiuoti vadovų tarybą. Taip. Didžiausia net vos ne iki įstatymo sureguliavimą ir taip toliau. Konstitucinį teismą, tai man atrodo, kreipimas. Taip, visokios procedūros. Tiesiog nemokėjimas susitarti ir bandymas, atleiskit, kad būtėse dabar pasakysiu, išprievartauti vieną instituciją į kitą instituciją, yra visiškai neleistinas. Ir čia, kada susidūrė ego, nėra kam galvoti apie valstybę. Ir aplamai, aš žiūriu, platesniam kontekste Lietuvoje dabar, kuomet Ukrainos likimas sprendžiasi, ar gaus Ukraina pagalbą ar negaus, didelė dalim ir Lietuvos likimas nuo to priklauso. Prasideda Europos Sąjungoje nauja plėtros banga, aišku, be naujos Europos Sąjungos sutarties, be reformų, tokia didelė ir sudėtinga plėtra neįvyks, jau rašomos studijos, rašomi dokumentai, ginčiasi europarlamentarai, ginčiasi didžiosios valstybės, Prancūzija su Vokietija, ekspertai parašė didžiausias studijas Lietuvai. Svarbiausias klausimas tarp jų ir tas vadinamas, kaip aš vadinu, liberum veto, reiškia galimybė blokuoti jos atsisakymas ir taip toliau, esmingai keis mūsų buvimą tikriausiai. Ir nuo to, kokie ten bus dokumentai, mes turėsim geresnę ar blogesnę situaciją būsimoj išsiplėtusio Europos Sąjungoje. O ką mes darom?
kažkokios apkaltos, kažkokie ginčiai, kažkas su ko valgė, kažkur nuvažiavo, kažkas kažkur padarė. Na, iš tikrųjų, visų pirmiausiai, politikai neprofesionaliai murduose kažkokioj buvo nesugebėdami atleiskit pakelti nosės aukščiau į svarbiausius Lietuvai reikalus, na, spaudadėje, mas medijos, eina iš paskos. Tai ir mes vėl to šniulėrių, tas primestas mums temas visi va čia diskutuojam. Kalbant, kad tai apie apkaltą užsiminėt, tai žiūrovam priminsiu, kad šiuo metu Vytauto Gapšio apkalta vyksta Seime. Vis dar vyksta slaptas balsavimas laidos metu, tikėkime sužinosim, kaip jisai baigėsi, bet jūs labai įdomų kampą palėtėt tai, kad keisės Europos Sąjunga apskritai, neišvengiamas tai procesas? Na, matot, kada stojom mes, irgi 7 valstybių priėmimas, pradžioj buvo regatos vadinamas paskelbtas principas, kuris pirmas baigs darybas taristos, vėliau pamatė, kad mes susimobilizavom ir sugebėjom pavyti tuos pirmaujančius, kurie pradėjo darybas porą metų anksčiau, tada buvo paskelbtas Big Bang, principas, aiškiai, didžioji banga, didysis smūgis, visaip čia buvo lietuviškai vadinama, ir įstojom visi kartu, bet tik po to, kai buvo jau paruošta nauja, kuri tada vadinosi Europos konstitucija, Prancūzijoje žlugo referendume ir Niderlanduose, kai visi mes atsimenam ir toliau, persiderė tai išmesti kontroversiški kaip kurie punktai Lisabonoje, 2007 pasirašyta ir 2008 ratifikuota nauja sutartis, pagal kurią dirbo išsiplėtusi Europos Sąjunga. Dabar nebejotinai plėtra dar sudėtingesnė, kadangi tokie svarbus dalykai kaip maisto programos ar žemės ūkio finansavimas prancūzam, kurie kažkada juokėsi, ne juokėsi ir politologai visi kalbėjo savo, kad na, Vokietija nupirko prancūzos rinką, kurdama Anglijas ir plieno sąjunga, užmokėdama už Prancūziją žemės ūkį. Ir Prancūzija, ta žemės ūkis ir toliau svarbus, dabar ateina Ukraina. Turbūt vienas didžiausių pasaulyje maisto gamintojų. Įsivaizduot, kiek mums reikės perstumdyti interesą. Ateina, reiškia, rytų ir vidurio Europos tarpjūrio valstybių, reiškia, būrys, kurios jau dabar koordinuoja toje tarpjūrio trijų jūrų iniciatyvą įvairius savo dalykus prisijungus Ukrainai, per kurią komunikacijos gali eiti puikiausios, na, tiesiog slėnio, o ne, jūs pažiūrėkit vidurio Europos, reiškia, Vengrijos, Slovakijos, Lenkijos, aš buvau ambasadoriumi Lenkijoje, taip pat kuravau Bulgariją ir Rumuniją, ir važiuodavau dažnai mašina, kad pasižiūrėt, kaip viskas vyksta, reikėdavo 2 dienas važiuoti, su mašina kažkur pakeliui nakvoti, kalnuose ir taip toliau. Ten dabar visa infrastruktūra Europos Sąjungos galų gale ir Europos Sąjungos politika iš esmės keisis. Ir mes jau turim dabar formuoti, žiūrėti savo visus dalykus. Ir iš tikrųjų jau dabar yra pasakyta ir prirašytos studijos, kad nauja plėtra, o tai bus ir Balkanai, kurių mes nepaminėjom, tai bus Moldavija, Moldova, kuri suskaidyta į Uždnestrę, tai bus galbūt Gruzija, kuri šiek tiek atsilieka dabar, bet Abchazija ir Pietų Osetija irgi okupuotos ir Rusija Abchazija įkūrė karinę bazę, kaip jūrų laivyną bazę, kaip dabar matom. Na, vyksta ypatingai įdomus svarbus dalykai, kuriuos na, reikėtų finansuoti, duoti mokslininkams tyrinėti, politikams domėtis, visuomenę nuolat informuoti, kalbėti apie tai, kad na, žmonės žinotų daugiau negu gražulis ar dar kažkas, kad vyksta tektoniniai pokyčiai Europos Sąjungoj ir klausimas, kokia bus Europos Sąjunga, kaip ten atrodys, kokie mūsų šansai išsaugot savo, reiškia, maksimaliai interesus ir su kuo, kur sąjungininkai, su kuo keis kaimynais ar kitais, kurios su mumis vienia bendri interesai, apjungti ir kalbėtis. Tai pats laikas, bet ir su visuomenė kalbėtis, kad nebūtų, kaip buvo dėja 2003 metais, kada mes ratifikavom pirmį turbūt šitą Europos konstituciją tada, kadangi mums atrodė naudinga, viskas aišku, bet visuomeniai po to buvo sulaukta kaltinimo, kad, na,
nebuvo normaliai pristatyta ir supažintinta su ta nauja sutartim, nauja tvarka ir naujai Europos Sąjunga, kurioje mes pradėjom dalyvauti. Bet gali pavykti reformos, gali nepavykti, ar įsivaizduojat blogai scenarijai? Tai klausykit, nu, visada gali būti geri scenarijai, blogi scenarijai. Visada turėjom Lenkiją, Vengriją, du blogiukus, vėl kabutėse sakau, Europos Sąjungoje, na, vienas blogiukas liktai dabar atsivertė į gerą pusę, reiškia, vyko ta transformacija. Jau užsiminėm čia pradžioje, reiškia, kalbėdami apie ambasadorių. Na, Balkanai, Serbija, kurie ateis, reiškia, prorusiška irgi, kiti Balkanai. Nu, nėra ten demokratijos viršūnė, ar pagal Daytono konstituciją sukurta Bosnija Hercegovina, kur trys prezidentai su tavim kalba, kaip tu susitinki su prezidentu. Vienas tas, kuris dabar, kitas tas, kuris buvo, trečias tas, kuris bus po pusės metų. Ir jie visi viens kitam į rankas žiūri. Nu, ir tos ateina valstybės tokios, kaip plėtra bus sudėtingesnė negu mūsų septynerių plėtra 2004. Tais metais. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena tęsim netrukus. Seime jau baigėsi balsavimas dėl Gapšio apkaltos, čia iš tų būtinių temų, apie kurių aktualumą irgi pakalbėjom. Žinosime rezultatus po trumpos pauzės, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją ir bendrausim su sodros vadovu Kęstučiu Čereška. Tęsime laidą Nauja diena. Trumpa aktualija prieš pradedant pokalbį su sodros vadovu. Neoficialiomis žiniomis įkalintas Vytautas Gapšys apkaltos metu išsaugojo Seimo nario mandato. Oficialius rezultatus turėsime netrukus. Pakankamai įdomi situacija, panašu ir įdomus precedentas formuojasi, o mes apie Lietuvos socialinės apsaugos aktualijas, gal taip galima suformuluoti, kalbamės su sodros direktoriumi Kęstučiu Čereška. Pane Čereška, sveiki gyvi. Labą dieną. Kai tapot sodros vadovus, sakėt, kad leistų jums bent pusantro mėnesio pabūti, diagnozuoti situaciją, tai kokią dabar sodros situaciją esat diagnozavęs? Taip, iš tikrųjų, aš pasižiūrėjau, šiandien yra 67 darbo diena mano sodroje. Negaliu pasakyti, kad jau galėčiau nardyti kaip žuvis vandenį tarp sodros niuansų, bet tikrai pakako pamatyti, kaip atrodo organizacija iš vidaus ir tikrai to laiko pakako suprasti, kur reikia turėti judėti toliau. Tai jaučiuosi neblogai, negaliu pasakyti labai gerai, nes dar trumpas laikas yra organizacijoje, bet kryptis, kur reikia judėti, visiškai aiškios. Kokios jos? Automatizacija. Jeigu trumpai, tai strategija yra proceso automatizacija. Bet ką tas reiškia, tai galėčiau truputėlį detalizuoti. Tai visų pirma, reikia peržiūrėti visus procesus. Nes jeigu automatizuoti tuos procesus, kuriais yra dirbama dabar, tai matyt, toli nenueisime. Tai čia pirmas didžiulis darbas. Aišku, reikia naujų kompetencijų. Tas pats procesų peržiūra naujom akim jau reikalauja naujų kompetencijų. Bet jeigu mes kalbame apie tai, kad daug funkcijų gali atlikti automatika, technika, tai ir mūsų žmonėms tikrai reikės naujų kompetencijų. Aišku, neišvengiamai tai įtakos ir struktūrą. Tai tas kompleksas visų šitų paminėtų dalykų, aš nebejoju, kad atves sodrą į naują lygį, atves į labai modernios šiuolaikiškos organizacijos lygį. Aišku, noriu pasakyti, kad šiandien sodrai viskas gerai. Nereikia galvoti, kad ten kažkas vyksta blogai. Procesai vyksta, visos paslaugos yra teikiamos, pensijos yra mokamos, bet mes juk kalbam apie perspektyvą. Gyvenimas nestovi vietoj ir aš tvirtai tikiu, kad ir tokia didelė organizacija kaip sodra turi modernizuotis. Kokia sodros misija? Kaip susiformulavot savo apibrėžimą? Misija teikti žmonėms paslaugas, socialinio draudimo paslaugas, kad kiekvienas žmogus, pradedant nuo jaunų dienų, suvoktų, kad sodra tai yra mano fondas ir sodra tai yra mano gyvenimo garantas. Iki to dar irgi reikės šiek tiek paeiti į priekį. Ką turite omeny? Šiandien nėra tokio supratimo visuomenėje, kad sodra yra mano fondas ir sodra yra mano gyvenimo garantas. Taip, mes darėme apklausas, pasitikėjimas sodra yra aukštas, tas yra džiugu, bet visuomenė matyt dar nesuvokia tos tikrosios prasmės socialinio draudimo. Iš tikrųjų, mes turėtume džiaugtis, kad turime tokią sistemą
Ir jeigu žiūrėti finansiškai, tai vis tik tai 7 milijardai biudžeto išlaidų suplanuotų kitiem metam yra nemažai pinigai. Vėlgi, nu, jau pats žodis milijardas sako nemažai, bet kad suprasti reikėtų palyginti, tai iš esmės yra trečdalis valstybės išlaidų biudžeto. Ir jeigu žiūrėti vidaus produktą, tai yra 9% nuo valstybės vidaus produkto. Tai tikrai nemažai pinigai skirti socialiniam reikmėm. Tai manau, kad yra gerai. Ar socialinės apsaugos sistema Lietuvoje veikia teisingai? Ar matytumėt, ką galima patobulinti? Visuomet turbūt galima rasti, ką patobulinti, bet iš šios dienos perspektyvos, kaip jau ir minėjau, aš manau, kad viskas veikia gerai, o kur mes galėtume toliau nueiti, be abejo, reikia žiūrėti. Ir, bet čia politinis klausimas, čia iš šitus klausimus turėtų atsakyti politikai, nes mano kaip sodros vadovo užduotis iš tikrųjų yra užtikrinti, kad fondas veiktų sklandžiai, kad paslaugos būtų suteikiamos laiku, tokios, kokios reikia, ir kad įstatymai būtų įgyvendinti tie, už kuriuos balsuoja politikai. Tai visi tie pokyčiai, aišku, yra politikų pusėje. O į antrą pakopą, kaip žiūri, čia daug diskusijų sukeliantis klausimas. Kaip jinai funkcionuoja, kam ten verta dalyvauti, kam ne? Antra pakopa funkcionuoja, jeigu mano asmenis požiūris, tai aš manau, kad atėjus tam tikram laiko, jeigu žmogus turi papildomų šaltinių, iš ko gyventi, yra visada gerai. Tai šitoje vietoje aš nemanyčiau, kad reikėtų labai daug diskutuoti. Jeigu bus kiti sprendimai, bus, bet vėlgi, kada žmogui ateina poreikis turėti pajamų ir jisai jau dėl savo amžiaus gal ir nebegali jų uždirbti, tai kuo daugiau šaltinių bus pajamų, tuo bus geriau žmogui. Aš tikrai to įsitikinęs. O dėl galimybės žmogui pasitraukti kažkada eigoje? Tokia galimybė yra. Bet jeigu būtų liberalizuota dar ta galimybė, ar sukeltų, vat kaip vadovas, pavyzdžiui, kaip žiūrėtumėt, ar sukeltų sodrai iššūkių? Sodrai nesukeltų iššūkių, nes jeigu mes kalbame apie tą fondą, tai turbūt čia ne visai tipinė sodros funkcija yra. Tiesiog sodra administruoja. Tai sodrai tikrai nesukeltų, bet pačiam fondui, matyt, sukeltų. Jeigu vienu žingsniu žmonės išsimtų pinigus iš ten, tai pačiam fondui turbūt nebūtų labai gerai, bet vėlgi aš galbūt kitaip klausimą paklausiu. Mes šiandien turime automobilių privalomą civilinį draudimą. Privalomą, nori, nenori, tu turi drausti automobilį. Tai vat klausimas ir jums, tai gerai ir blogai? Neturiu automobilio ir teisų neturiu ir niekada neturėjau. Man čia labai sudėtingas klausimas, galiu apie sodrą net geriau pakalbėti. Nu, tai matote, čia lygiai tas pats yra, todėl kad vėlgi valstybė rūpinasi, kad žmogus patekęs į tam tikrą gyvenimo situaciją, nebūtų paliktas ir turėtų tam tikrą pragyvenimo šaltinį. Tai kaip ir su tais automobiliais, jeigu įvyksta avarija ir yra draudimas. Taip, tai čia labai panašus palyginimas. Vienas pirmųjų darbų jūsų buvo biudžeto patvirtinimas Seime sodros. Sklandžiai viskas. Sklandžiai, biudžetas buvo patvirtintas. Ką norėjot, tą gavot? Ir kiek norėjot, tie gavot? Taip, tas biudžetas, kuris buvo juodraštinis variantas pristatytas, jisai ir buvo patvirtintas, bei iš esmės labai didelių pokyčių. Tas yra gerai, tas rodo, kad sodroje dirba profesionalai žmonės ir ruošdami biudžetą paruošė jį profesionaliai. Sodros virš 3 milijardų rezervas irgi kartais aptarinėjimas. Papasakot, kokia jo funkcija, pensijas gal galima padidinti iš to rezervo, nežinau. Viena iš užduočių fondo, tai yra jo tvarumas. Ir tam, kad užtikrinti tvarumą, reikia turėti sukauptą rezervą. To beje ir įstatymas reikalauja. Mano gilių įsitikinimų, tas rezervas turi būti sukauptas toks, koks yra planuotas. Mes planuojame sukaupti 1 metų fondo išlaidų rezervą. Šiandien turime pusę to, ko reikėtų, tai dar reikia kažkiek tai metų, kad mes jį sukauptume. Bet jeigu mes turėsime, kaip sako, šiek tiek daugiau tų atsargų, sutrikus procesam ekonominiam, ar mes nežinom, ar geopolitinė situacija irgi yra sudėtinga. Fondas turi būti pajėgus vykdyti įsipareigojimus. Tai čia yra vienas iš tvarumo stulpų, jeigu taip galima būtų įsireikšti. Tai aš tikrai esu už tai, kad jis būtų ir toliau kaupiamas. Įvairios šalys elgiasi įvairiai, yra šalių, kurios jį didesnį kaupia, ilgesnei perspektyvai, jeigu kažkas atsitiktų. Mes galbūt kaupiam, jeigu ekonominiai dalykai sutriktų, nes sutrikus demografijai reikia turėti labai labai daug atsargų. Tai 1 metų fondas neišgelbėtų, bet susviravus ekonomikai, tai tikrai mes išliktume tvarus. Kalbant apie demografiją, ką daryti su senstančia visuomenė? Nežinau, ką daryti. Jūsų norėčiau paklausti, ką daryti.
O kaip tam, kaip tam pasiruošti? Ką tai sodrai reiškia? Demografinis klausimas yra problema ne Lietuvos, ne tik Lietuvos. Yra tikrai problema visų šalių ir įsivyščiusių šalių. Aš neturiu šiandien atsakymo, vėlgi čia, sakyčiau, daugiau politinis klausimas. Matyt, reikia ieškoti įvairių priemonių, kaip tą klausimą spręsti. Bet aš tikrai tų receptų negaliu jum duoti, nes ir tokios patirties neturiu ir manau, kad ne visai ir mano funkcija tokius receptus išrašinėti. Jums jau reikia tvarkytis. Reikia tvarkytis. Su ta situacija, kuri susidarys. Gerai, ačiū jums labai už pokalbį. Laidą Nauja diena netrukus pratęsime, keliausime prie Seime. Nesėkmė bent jau apkaltos pačios atžvilgių pasibaigusią Vytauto Gapšio apkaltą. Išsaugojo mandatą Vytautas Gapšys. Neoficialiomis Delfi žiniomis daugiausia, pagal 4 kaltinimus buvo balsuojama, tai daugiausia buvo 75 asmenys nubalsavę už apkaltą, 85 bent jau reikia tam, kad tas mandatas būtų atimtas. Turėsime precedentą, kai kalintis asmuo turės mandatą ir dirbs Seimo narių. Plačiau apie tai su Vytauto Gapšio partijos kolega Viktoriu Fiodorovu. Po trumpos pauzės likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsame laidą Nauja diena. Šiandien Seime vyko darbiečio Vytauto Gapšio apkalta. Jis yra šiuo metu nuteistas įkalinimo bausme, bet Seimo nario mandatą apkaltos metu Vytautui Gapšiui pavyko išsaugoti. Apie tai kalbame su jo frakcijos kolega Viktoru Fiodorovu. Pone Fiodorovai, sveiki gyvi. Sveiki. 75 balsai už, 80 daugiausiai iš visų 4 kaltinimų, 75 balsai už, 85 būtų reikėję tam, kad būtų atimtas Seimo nario mandatas iš Vytauto Gapšio. Turint tokius rezultatus, dabar Vytauto Gapšio liekant, bent formaliai Seimo nariu, kokia jūsų pirminė reakcija į tai? Tai, ką aš sakiau jau Seime, kad Seimas šiandien pasakė, kad yra linkęs laukti aukščiausiojo teismo galutinio to sprendimo, ir tik tai tada daryti kažkokias išvadas, jeigu, pavyzdžiui, nuosprendis būtų paliktas. Bet tiek šiandien kalbose Seime, tiek apskritai diskusijose, tas akivaizdžiai matėsi, nuotaikos Seime yra tokios, kad sulaukti galutinio, tai yra aukščiausio teismo sprendimo. To aukščiausio teismo sprendimo turbūt galima ir nespėti sulaukti šitos Seimo kadencijos metu dar, ar ne? Pasižiūrėjus, pavyzdžiui, Tubio byloje, tai sprendimas buvo priimtas, matyt, per 7-8 mėnesius. Tai pagal terminus, kurie dėliojasi, tai aukščiausiasis teismas, kadangi byla neįlinė, aš taip tikiu, jie turėtų prieiti skubos tvarka ir terminas sueina ten tų visų skundų prieimimo vasario pabaigoje. Tai vasario pabaiga, kol pradžia bus pradėtas jau svarstymas aukščiausiame teisme šitos bylos ir viskas jau priklausys. Nu, aišku, apimtis yra didelė, rezonansas visuomenė irgi yra didelis, vis tiek atsakingai matyt pažiūrėsi šitą klausimą, tai aišku užtruks. Bet ar spės, ar nespės, čia yra klausimas iš tikrųjų ne man. Viena iš tų versijų, turbūt, kaip ir jūs sakote, yra ta, kad galima pabandyti palaukti aukščiausio teismo sprendimo, tada jau Seime priimti sprendimą, kokių dar balsavimo motyvų tiek už, tiek prieš girdėjo Seime. Aš manau, kad čia buvo pats pagrindinis dalykas, nes, pavyzdžiui, Petro Gražulio antros apkaltos, kurios jis nesulaukė, kuri turėjo būti antradienį, tai Seimas sulaukė aukščiausio teismo sprendimo, galutinio sprendimo, kuris jau yra nebeskundžiamas. Ir tik tais tada visą procedūrą užsisuko. Tai čia buvo pagrindinis dalykas. Aišku, manau, kad Vytautas šiandien savo kalboje dar kartą įrodė ir pasakė, kad yra abejonių tais argumentais, kurie yra išdėlioti apeliacinio teismo sprendime. Jo labiau, kad labai panaši situacija, to paties Tubio byloje, kai yra du teisėti veiksmai sugretinti, tai tas pats įvyko ir to pačio Vytauto ir darbo partijos epizode, kai yra teisėtas veiksmas gauti nuolaidą ir teisėtas veiksmas kaip Seimo nariui, bet kuriam Seimo nariui net ir dabar einančiam savo pareigas kalbėti apie darbotvarkės, kalbėti apie diskutuoti apie klausimus, kokie yra svarstomi Seime, ar tai su paprastais Lietuvos gyventojais ar su verslu. Tai viskas yra teisėta. Ir tada Kęstučio Tubio byloje buvo pasakyta, kad viskas vyko teisėta ir buvo panaikintas sprendimas. Tai labai yra daug panašumų šitoje vietoje. Tai akcentavo Vytautas Gapšys savo kalboje. Manau, kad Seimo nariai, kurie galbūt yra abejojo šiandien dieną eidami prieš balsuoti, tai išgirdo. Koks čia yra precedentas, kad įkalintas žmogus yra Seimo narys? Kaip tokį
dalyką kaip reiškinį vertinat apskritai? Žinot, vienas dalykas ne pirmas atvejis tai. Lietuvos Seimo istorijoje. Man būtų sunku vertinti, kaip buvo tada, nes aš tuo metu dar tik mokykloje buvau ir man politika nebuvo labai aktualu. Šiandieną žiūriu, kaip Seimo narys, kolega Vytauto Gapšio, matydamas tą teismo sprendimą, kuris buvo priimtas ir epizodus, kurie yra visi surašyti į sprendimą. Aš žiūriu ir vertinu, kad kaip moralinis palaikymas Vytautui Gapšiui, tai yra labai svarbus šitas sprendimas. Nes labai gerai Vytautas pasakė savo kalboje, kad, žinot, galima apriboti jo fizinę laisvę, bet jo stiprybės nepribosi, tai šitas sprendimas, o jam tikrai, manau, turėtų būti pats toks didelis palaikymas, laukiant sprendimo, kuris, aš manau, kad bus tikrai visai kitoks aukščiausiam teisme. Yra moralinio palaikymo Vytautui Gapšiui Seime? Kalba ne tik apie jūsų frakciją. Jūsų frakcija turbūt viskas aišku, bet apskritai. Manau, kad taip. Manau, kad taip. Yra kalba, kad, žinot, galima vertinti. Ten galbūt sunku būtų vertinti motyvus, nes tų motivacijos teismo nebuvo. Kodėl priimtas sprendimas? Niekas nepaaiškino. Labai keista, bet šitoje byloje niekas nepaaiškino. Atskirų epizodų ir visa kita. Bet Seime jaučiasi tokia nuotaika, kad ta bausmė, kur yra skirta, jeigu tai kažkoks yra nusikaltimas ir padarytas, nors iš tikrųjų kaip partijos atstovas galiu pasakyti, kad mes negalim sutikti su to sprendimu, dėl to irgi skundžiame aukščiausiam teismui. Jeigu yra padarytas kažkoks nusikaltimas, aišku, tai pasakys aukščiausias teismas, tai bausmė, kur yra skirta, yra akivaizdžiai neadekvati. Tai tokia nuotaika yra Seime ir iš įvairių frakcijų. Man teko iš Seimo narių girdėti, kad na, Petro Gražulio atveju tai žmogus įgrįsęs buvo iki gyvo kaulo kitiems Seimo nariam. Dėl to už tą apkaltą pavyko nubalsuoti. Vytauto Gapšio atveju yra kitaip, grinai dėl asmenybės. Kiek asmenybė čia vaidino vaidmens? Manau, kad vis laika yra labai svarbu. Nors aš stengiuosi tos mitus laužyti, kad Seimas netrodo vien tik taip, kaip yra parodoma žiniasklaidai plačiaja prasme, kad Gražulis ar ten panašaus pobūdžio politikai tik diskutuoja ir vieni kitus ko neveikia. Čia vyksta labai daug rimto darbo, tai Vytautas tiek biudžeto komitete, tiek frakcijoje tikrai dirbo labai aktyviai ir manau, kad nei vienas Seimo narys negalėtų abejoti jo kompetenciją ir galimybėmis atlikti Seimo nario darbą ar aplinkybėmis, kurios buvo iki sprendimo, ar aplinkybėmis, kurios yra dabar susiklošiusios. Tai tikrai turintis ir patirties, ir tikrai proto savo darbą atlikti labai gerai. Mes, žinot, jokavom, kad Seimo statutą turi skaityti praktiškai kiekvienas Seimo narys, bet Vytautas buvo vienas iš trijų, kuris tą dalyką skaitė ir tai labai skaitė profesionaliai. O kaip dabar, gal žinot, Vytautas elgsis, kokie jo planai yra įkalinimo įstaigoje, kaip eiti Seimo nario pareigas? Aš kiek suprantu, po šito sprendimo Vytautas tikrai stengsis tom visom tvarkom kreiptis, kad jam būtų sudarytos sąlygos, matant šitą Seimo sprendimą, sudarytos sąlygos atlikti savo darbą tiek, kiek įmanoma tomis sąlygomis, kokiomis jis dabar gyvena toje vietoje. Tai jis tikrai tą dalyką darys ir kreipsis visur, kur reikia ir tą patį aukščiausią teismą, kad tokios galimybės būtų suteiktos jam atlikti savo pareigas. Čia labai daug, turbūt, teisininkams klausimų kyla. Kokia teisinė šito reikalo svarba? Kiek svarbius precedentus sukurs šitą istoriją, kaip manot? Žinot, aš nemanau, kad pakeis kažkokias tai teismų praktikas ir visa kita. Po apeliacinio teismo nuosprendžiai įsigalioja ir galima vertinti tai dviprasmiškai. Lygi ir yra galimybė apskūsti ir daug kas pasinaudoja. Bet nepaisant to, kad jau reikia vykdyti sprendimą ir jau tu turi, pavyzdžiui, laukti, kaip Vytauto atveju, laukti savo sprendimo galutinio aukščiausiam teisme jau įkalinimo įstaigoje. Tai galbūt keistas variantas, galbūt prasidėtų diskusijos, kad žinot, gal palaukti reikia bent jau teismo, aukščiausio teismo priema ar nepriema svarstyti šitos dalykus. Čia šitie dalykai turėtų būti pradėti diskutuoti, bet aš netikiu, kad tai prasidės diskusijos. Vienas Seimo nario mandato išsaugojimas neturėtų kažkokios tai praktikos pakeisti teisinėje visoje toje hierarchijoje. Tai yra visiškai, matyt, tik tais vienkartinis ir tik tais su šito Seimo darbu susijęs klausimas. O tikrai ten teismus, kad, pavyzdžiui, priverstų pakeitinėti sprendimus ar kažkaip kitaip dėlioti, tikrai aš nemanau, kad tas dalykas bus. Darbo partijai dabar jau galima po to nuosprendžio priėmimo tiek Vytauto Gapšio, tiek juridinio vieneto atžvilgių. Ką reiškia šitą istoriją? Kokią įtaką padarė? Kaip dabar jau praėjus šiek tiek laiko vertinti?
Žinot, jeigu yra, aš, žinot, net ir šitam balsavime 75 balsai už, tai vis tiek didelė dalis dar Seimo narių, kurie gali atviru tekstu ateiti ir sakyti, kad, žinot, jūs kalti, visa bendruomenė partijos ten kyšininkai ir visai kaip gali veikti, kalbėti ir tai bus daroma tik tais iš esmės dėl rinkimų. Tai mums šitas sprendimas yra įrodymas, kad ne viskas yra tam nuosprendyje galbūt gerai. Tikrai turime galimybės įrodinėti ir tikinėti visuomenę, kad iš tikrųjų sprendimas gali būti kitoks. Ir tos veikos, kurios surašytos, panašu, kad Seimo nariai irgi vertino savo balsavimais, klausydami Vytauto kalbą arba Andrius Mazuronio šiandien kalbą, irgi nevienareikšmiškai. Tai mums bet kokiu atveju didelis darbas, bet kokiu atveju nuosprendis yra, turėsim visuomenį įrodyti, bet kokiu atveju laukia dar teisminis kelias partijai aukščiausiajam teisme, bet kokiu atveju tai suteikia vilties, kad galima įrodyti, kad mes, žinot, esame ne šitos temos partija, mes esam partija, kuri eisime su programa, kuri dalyvaus rinkimuose ir stengsimės dirbti tais klausimais, kuriais dirbom iki šiol, bet aišku, turime tokius trukdžius, kurie dabar pasitaiko ir kurie iš esmės įdėti mūsų oponentams rinkimuose į rankas ir jie aišku trimituos apie tai. Bet tikėjimo yra ir galimybės įrodyti aukščiausiam teisme, tai tik tai patvirtino šiandien, kad yra galimybės tai padaryti. Bauda jau, kaip suprantu, sumokėjo partija 301 tūkstančio eurų. Kiek tai didelis finansinis iššūkis bus partijai? Yra. Žinoma, kad yra didelis finansinis iššūkis. Aš dar pats vadovaudamas centriniai būstiniai administracijai partijoje mes buvome įsivedę tokią sistemą, kad kiek įmanoma daugiau pinigų atsidėti, neištaškyti kažkur, tai atsidėti ir kaupti juos rinkimams, nes suprantam, kad partija ir pačios didžiausios išlaidos yra susijusios su rinkimais. Tai mes kaupiam tos pinigus atsakingai ir ne vienerius metus ir tikrai atsakingai juos leidom. Ir atėjo toks sprendimas, kurį turėjom atsisveikinti su 300 tūkstančių eurų. Bet partija per tiek metų yra buvusi ir blogesnėje situacijoje. Ir bet kokiu atveju, aš manau, kad nėra situacijų be kažkokių tai išeičių. Ir dabar čia mes tikrai dirbsim, dėliosimės, spręsim klausimus, kaip tai reikia padaryti. Ir bet kokiu atveju, aš manau, tai ne pasaulio pabaiga, tai neužsidarom ir neišeinam šitą vietą. Bet turim diskutuoti ir diskutuojam, kalbam, dėliojamės ir skaičiuojam, kaip tai mums turėtų tai atrodyti. Kad bus kukliau, negu planavom, žinoma. Ar tai bus blogiau, ne visais atvejais gali būti blogiau, gali būti kartais net ir puikios kampanijos su labai mažai pinigų. Tokių istorijų pavyzdžių tikrai turim. An ko statysit tą rinkimų kampaniją, idėjiškai? Žinot, tai dar anksti kalbėti. Užsibaigėm šitos metus su šitom temom, kurios buvo ir paskutiniai posėdžiai Seime ir aišku, gera žinia partijai ir frakcijai dėl šitos balsavimo Seime dėl Vytauto Gapšio. Tai viena istorija, vieną etapą šito vietą mes priverėme, einam į kitus metus, turėsim kitą mėnesį, po naujų metų turėsime tarybos posėdį, turim suformuoti iki galo štabą, temas, sudėlioti lyderius, Andriui Mazuroniui puikiai sekasi dabar viešoje erdvėje šito vietą, taip kad tikrai bus ir kam šnekėti, ir ką šnekėti. Andrius Mazuronis viešojo erdvėje taip pakeitė šiek tiek retoriką buvo po sprendimo, tokia gal politinių oponentų, gal net žiniasklaidos atžvilgių, ar šis netapo, pavyzdžiui, iš jūsų to nepastebiu, ar turit kažkokią bendrą viziją, kaip čia reaguoti šitą situaciją? Jisai gal emocijas labiau parodo šito vietoje. Aš gal stengiuosi kitaip kalbėti, bet aš jį pilnai suprantu, jisai šitą sprendimą tikrai priėmė labai, labai asmeniškai. Kaip ir didžioji dalis partijos, bet kokia atveju tai yra šokas tokį sprendimą gauti ir turėti. Bet žinot, kai sėdi televizijos laidoje ir kaip laidos viena iš pašnekovų pasako, žinot, mažai dar gavo. Kai atsistoja, vat, pavyzdžiui, ponas Bakas šiandien Seime ir aiškina, kad iš lubų ištraukęs ir skaičius, ir sprendimus, ir bando sugretinti dalykus, kurių net nėra surašyti teismo sprendime. Kaip, pavyzdžiui, Agnė Širinskinė kvestionuoja apeliacinio teismo sprendimą, aiškinami, kad darbiečiai yra korumpuoti, bet konstitucinio teismo sprendimas dėl Gražulio viskas yra gerai, tai normalu, kad kyla emocijos ir, žinot, tai yra akivaizdu ne kažkoks tai bandymas išvalyti nuo politinės korupcijos kažkokią tai politiką, bet daryti rinkimus. Ir kai tu esi tokiam fone, ir normalu, kad tos emocijos kyla ir ta retorika, jinai patampa tikrai ne ta, kuri, nerami retorika, o ta, kuri iš tikrųjų veržiasi iš širdies, tai jis tą dalyką parodė.
Bet dabar jau šiek tiek galima atsitraukti, šiek tiek laiko yra praėję. Kaip jūs projektuojate savo atrodymą viešojo erdvėje? Manau, kad žinot, Andrius Mazuronis šiandien buvo labai geras pasakymas paskutiniai žodžiai jo kalboje, kad jūs galite bandyti įrodyti, kad mes ten kažkokie tai esam blogi, atimt mandatą ar dar kažkaip tai sumenkinti, bet niekada netimsi tikėjimo, kad mes esam šitoje istorijoje teisūs. Tai čia yra pats svarbiausias dalykas. Iš mūsų pusės, apskritai, kalbant su šituo sprendimu ir su fonu, kuris sukasi aplink mūsų komandą. Kągi, ačiū labai už pokalbį. Laidoje Nauja diena šiandien tiek. Su žiūrovais pasimatysim jau rytoj 13 valandą. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.